bet lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai spargalė, Tomai, kaip jaučiatės? Gerai, aišku, nuostabiai jaučiamės. Pirmiausia, aišku, labai norėčiau padėkoti visiems Lietuvos gyventojams, kurių tikrai buvo labai daug, kurie stebėjo mus. Mes tikrai jautėme tą palaikymą ir labai tikrai žiūrėtingai dėkui. Labai smagu, kad tiek žmonių palaiko jaunimo krepšinį, tai rodo, kad Lietuvoje krepšinis yra tikrai gyvas. Žadėjote auksą, taip ir yra, ar tikėjote visą čempionato metu, kad pavyks tą pažadą gyventi? Be abejo, tikėjom, aš ir sakiau prieš čempionatą ir labai seniai, aš pamačiau tą komandą, aišku, nemačiau galbūt kitų komandų, bet aš tikėjau tais vaikinais, jie tikrai dirbo labai didelį ir sunkų darbą ir jie padarė, mes visi kartu padarėm tikrai tą dalyką. Aš tikėjau nuo pat pirmų minučių. Olimpiniam festivaliu pradžioj visus labai stipriai triuškinot, bet finale pralaimėjot. Kaip manot, tas galbūt finale pralaimėjimas truputėlį mobilizavo prieš Europos čempionatą ir neleido ant laurų užmigti? Ne, olimpinis festivalis buvo pasiruošimas Europos čempionatui ir aišku, norėjosi laimėti ir olimpinį festivalį, bet ten praktiškai daugiau buvo pasiruošimas ir fizinė forma nebuvo tokia gera, kad kaip Europos čempionate. Tai mes tenai rezultatų labai nesileidžiame. Kur treneri matėte stipresnės komandos pusės? Vienybė, jeigu turbūt girdėjot, kad mes labai vienodą komandą ūgiu, mes praktiškai neturėjom centro polėjo, bet pirmaudavom pagal atkovotus kamuolius, tai parodo, kad žaidėjai galbūt neaugis visą lemia krepšinį, buvom labai mobilus, buvom labai komandiški tiek trenerių kolektyvas, tiek žaidėjai. Visumoje labai patiko nuo pat pirmųjų minučių žiauriai geras darbas treniruotės ir tas atspindėjo rezultatą. Finalą pradėjot labai gerai, po pirmos dalies pirmavote ženklių skirtumų, bet antroji pusė buvo bene trys kartai, kai ispanai buvo praktiškai ant galvos užlipę lygios ir kas padėjo tais momentais labiausiai nepamest galvos, nes buvo momentų, kad atrodė, kad jau pametė. Aš manau, surasdavo kiekvienos rungtynės lyderis, kuris patemdavo. Tai pirmiausia, tai aš labai norėčiau, jeigu taip truputėlį žengianti iš toliau, tai padėkoti pirmiems treneriams, kurie ruošė, labai gerai ruošė to žaidėjus ir aš jau esu penktoj rinktinė ir aš nemačiau taip gerai paruoštų žaidėjų. Tai visumoje, va čia yra mūsų stiprybė, kad vienos rungtynėse vienas žaidėjas galėjo pasiimti savęs iniciatyvą, kaip pavyzdys Nojus Andriušaitis, lemiamas rungtynėse Matas Laurenčikas, taip pat ir Kasparas Jakučionis, tai manau, kad čia ir buvo mūsų stiprybė, kad kiekvieną kartą atsirasdavo vis kitas lyderis, kuris nebijaudavo imtis. Treneri, visai neseniai matėme merginas gėdančias Lietuvos himną, dabar himną gėdojo ir jūsų vaikinai, tai kaip manote, kuo ši jaunoji karta yra išskirtinė, ar pastebėjote kokių nors savybių, kurių neturi kitos rinktinės? Visumoje, aš labai daug kalbų sakiau ir padėkojo jiems, ant tiek tai yra kultūringa karta, kad man tokie dalykai netgi imdavo per širdį, kai ateidavo per pertrauką, žaidėjai atsistodavo, kartu paplodavo trenerio kolektyvui, būdavo tikrai labai gera mobilizacija ir patys žaidėjai, patys žmonės yra labai išauklėti ir manau, kad jie myli savo tėvynę ir gerbia savo tėvynę ir manau, šita karta yra tikrai labai patriotiška. Kalbant apie žaidėjus, Andriušaitis minėt, kad jis jau davė daug komandų ir tiek galbūt rizikavot jį imdami, nes, kaip ir minėjot, keturias treniruotės tik prieš pasijungė ir realiai daug turbūt nebuvo matėt rungtynių jo, tai ar rizikavot kažkiek pas, ar nežinau? Aš, nelabai rizikavau, nes jeigu žaidėjas yra individualiai stiprus, jisai protingas, jisai visą laiką įsilės kolektyvą. Galbūt kažkiek tai pirmos rungtynėse trūko kažkiek tarpusavio supratimo, bet matėt rezultatais buvo rezultatyviausias žaidėjas, komanda laimėjo, tai reiškia viskas pasiteisino. Kalbant apie Jakučionį, Barcelona tobulėjo dabar jaunuolis, kiek jisai pasikeitė nuo tų metų, kai jūs matėte jį moksleiviuose? Tas sunku pasakyti, kiek pasikeitė, nes vis tiek yra komanda stipri, jis galbūt negavo to vaidmens, kokį tikėjosi, bet visumoje irgi buvo tikrai labai svarbus žaidėjas, kažkiek tai turėjo problemų su nugara viso sezono metu, tai nebuvo idealios fizinės būsenos, kažkiek tai mes įtaupėm treniruočio metu, bet jisai davė labai daug naudos komandai. Kaip apskritai vertinate tokio kalibro pasiekimų po 14 metų pertraukos, ar ne, nuo tos auksinės 92 kartos matome dabar mūsų žvaigždės, ar ne, rinktinės suaugusių. Aš sakiau prieš tai, kad man labai smagu matyti labai gerai individualiai paruoštų žaidėjus. Aš visą laiką, kai važiuodavau Europos čempionatą, tai mano penktas Europos čempionatas, visą laiką matydavau skirtumas individualaus ruošimo ir fizinio pasirengimo ir labai skirtumas tarp Lietuvos ir Europos, ir Prancūzijos, Ispanijos ar kitų šalių. Čia mes matėm, kad mes pirmaudavom pagal tai. Tai sakyčiau, auga labai gerai ir individualiai paruoštų žaidėjų kartą. Kuri
kurią iš rungtynių jūs įvertintumėte kaip lemiamą svarbiausią? Be abejo, rungtynės su turkais. Vis tiek ketvirtfinalis yra tas barjeras, kur tu jau praėjęs gali kažkiek tai neatsipalaiduoti, bet ramiau žiūrėti rungtynės, nes na, bent jau pralošęs pusfinalyje vis tiek yra rungtynės dėl trečios vietos, kur tu gali reabilituotis ir užimti trečią vietą, tai tikrai nėra blogas rezultatas. Kai tu laimi prieš visus, kai tu esi favoritas ir kai tu neduok dievę pralaimėtum tas rungtynės ketvirtfinalyje, aišku, kad na, nebūtų labai geras rezultatas, tai mus tose rungtynėse prieš Turkiją tikrai labai tokia emocija buvo labai gana sudėtinga. Dėl to ir tos jūsų sunkios rungtynės? Be abejo, tik tai dėl to. Aš manau, kad paprasčiausiai ir įtampa buvo ir tarp trenerių, ir tarp žaidėjų. Maksvyčio pergalės prasidėjo su 16-mečio rinktinė ir jis dabar yra Lietuvos rinktinės treneris. Kiek pačiam gali padėti, bet kaip treneriui karjerai toks laimėjimas dėl tau? Ai, nežinau, čia kaip pasakyti, čia galbūt kitiem turi vertinti mano darbą. Aš stengiuosi daryti savo darbą, jau kiti turi vertinti. Treneriai, asmeniškai jums buvo fantastiški metai, patiesis medalis. Ar galime šią pergalę laikyti saldžiausia? Taip, be abejo. Sybet? Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.